pasakysiu tau štai ką. Pasaulis ne vien tik saulutė ir vaivorykštės. Jis gali būti ir labai žiaurus. Man nusispjaut, koks tu kietas. Jis tave parklubdys ir neleis atsistoti, jei tik leisės. Niekas kitas nekirs tau tokio skaudaus smūgio kaip gyvenimas. Bet svarbiausia, nesmarkus smūgiai. Svarbu tai, kiek smūgio atlaikęs gali toliau eiti į priekį. Štai kaip laimima. Jei žinai, ko esi vertas, tai eik ir gauk tai, ko esi vertas, bet būk pasiruošęs gyvenimo smūgiams. Ir nekaltink kitų, nesakyk, kad nepasiekei to, ko norėjai dėl jo, jos ar ko nors kito. Taip daro tik bailiai, o tu netoks. Tu vertas daugiau. Visada tave mylėsiu, kad ir kas nutiktų. Tu mano sūnus, mano kraujas. Esi didžiausias mano turtas. Bet kol nepradėsi savim tikėti, tu gyvenimo neturėsi.